Labą dieną, aš esu Modesta Kairytė ir esu mentorė. Iš tikrųjų, mano mentorystės pirmoji patirtis buvo labai labai teigiama ir netgi pranoko lūkesčius ir jau galvoju, tikiuosi dar turėsiu galimybę kam mentoriauti, nes tikrai paaugau pati kaip žmogus, kaip profesionalė ir taip pat praplečiau labai savo akiratį. Tai ta pirmoji mentorystė buvo labai labai teigiama. Labiausiai mane džiugina pokytis. Pokytis kitose žmonėse ir veiklose jų ir atrodo startuoji ir tiek daug nežinomybės, tiek daug neužtikrintumo. Ir paskui, kai baigėsi, matosi, kad jau aišku viskas vis auga ir keičiasi ir taip toliau. Bet liktai buvo išidėta iš tos mirties taško, kai nežinojama, ką daryti, nuo ko pradėti. Tai vat mane labiausiai džiugina pokytis kitų žmonių gyvenime. Visų pirma, kai pradedi mentoriauti, turi susisteminti savo žinias, pasižiūrėti, kokios tavo asmeninės savybės yra vertingiausios. Tai labai labai geras toks refleksinis ir požiūris į save ir kažkaip ir tos žinios atrodo, kad taip viskas paprasta, ką aš čia darau kasdieniniam darbe ir ką aš čia galėčiau pamokyti, pakonsultuoti, bet kai reikia, atrodo labai aiškiai žinai, kuria kryptim lydėti tos žmonės. Tai šitas dalykas ir tikriausiai kitas dalykas prisiliesti prie labai labai skirtingų sričių, kur galvoji, kad tu tikrai toj srity nieko negalėsi padaryti, ar tau yra tokia tolima, tu gali su kitais žmonėms sukurti naudą arba kažkokį pokytį labai įvairiose sritise. Ir trečias dalykas, aišku, kontaktai, kurie virsta į draugus dažniausiai. Tai čia irgi labai to networko plėtimas, jis yra labai labai svarbus dalykas. Tai buvo nemažai, bet tokie labiausiai, kur strigo ir įsiminė, tai buvo pirmoji mentorystės patirtis. Aš turėjau tris tokius kaip ir projektus, tris asmenis, kuriems mentoriavau. Bet labiausiai man patiko Daiva ir Zuikio muziejus. Tai buvo toksai labai iš Kazlų Rūdos, tai toks išėjimas labai iš to savo burbulo, suvokimas, kaip vyksta viskas regionuose. Ir kažkaip, man atrodo, mes labai labai pažengiam kartu į priekį ir atnaujinam brandą. Ir su VDA studentais buvo visas modernizuotas į tų zuikių muziejus. Ir kažkaip, man atrodo, žinomumas padidėjo. Ir įsigryninam, kaip įtraukti tuos į socialinės rizikos šeimos vaikus į tą visą muziejaus veiklą. Tai žodžiu, šitas, man atrodo, labai įdomus. Kitas projektas buvo Nerimo klinika, kur vat, dar jie su Jėva, man atrodo, ganėtinai unikalų tokį dalyką ir turėjo mokymų sesijas apie nerimas ir užbukintą ir dar rudenį turės. Tai, man atrodo, labai labai sėkmingai iš karto startavo. O visai visai nesenas yra Real Girl Power, tokia unikali mergaitėm skirta stovykla, kuri apie mergaičių savivertę, apie lyderystę ir taip toliau kalbėjo. Tai buvo irgi labai labai sėkminga stovykla, tai vat Jėva irgi labai sveikinu. Aš manau, kad labai gerai pasižiūrėti, truputėlį nukreipti dėmesį nuo savęs ir į kitus ir kažką kitiem duoti. Tada, man atrodo, mes labai labai stipriai patys augam. Tai toks, tai sakyčiau, neegoistinis. Mentorystė yra labai neegoistinis dalykas ir tas dalinimas vis labai augina. Tai aš tikrai rekomenduočiau mentoriam, kurie nori augti ir profesionaliai, bet kaip ir žmonės tikrai išbandyti, nes tikrai užkrečia ir paskui tik tai nori dar ir dar.